dalykai, kurie niekada ir niekaip negali nustikti vietoje. Labą dieną, esu Lukas Kazlauskas, man 22 metai, esu iš Ukmergės, šiuo metu gyvenu Kaune. Kyla įtarimas, kad po tokią teigiamą ir tvarkingą išvaizdą gali slypėti entuziazmų trykštantis vadybininkas. Šis ramus, geras, paprastas, nuoširdus žmogus. Ne visai taip, bet taip sako beveik visi. Autoportretą visada norisi tobulo. Tai štai, iš tiesų šis misteris tobulybė yra įsimylėjęs vaikinas. Tiesa, gali būti, kad šiek tiek velnių prišveitęs. Beje, krikštavimo priežastis šiaip tikrai yra. Šiandien ryte pabaigiau didį bakalauro projektą. Ir kai išgirstame diplominio pavadinimą... Bakalaurinio projekto tema vadinasi didelės galios impulsų generatorius. Suprantame, kad Lukui tik į X-faktoriui reikėjo ateiti. Galima šitos abu dalykus puikiai suderinti. Pavyzdžiui, scenoje pritaikius šį impulsų generatorių, galima prijungti Teslas rezonansinį transformatorių, kuris skleidžia labai aukštos įtampos iškrovas. Ir tai galima būtų pritaikyti šou, nes iškrovas taip pat galima audio moduliuoti ir per jas leisti muziką. Viskas aišku ir suprantama kaip du kartu. Todėl video moduliuojame Luką tiesiai į sceną. Labą dieną! Sveiki, komisija! Sveikas, Vitalijai! Kaip gyveni? Įsiveržiai kaip vulkanas. Kuo tu vardu? Dėkui. Vulkanė. Esu Lukas. Labas, Lukai. Kiek tu metų? Iš kur 22. Esu kilęs iš Ukmergės. Šiuo metu gyvenu Kaune. Man patinka daugiau klasikinis rokas. 80-ųjų, 70-ųjų. Taip, kad šiandien jums padainuosiu Queen'ų Crazy Little Thing Called Love. Ok. Uta. Rimta daina. Tai ir Kaunas, ir Lietuva pasiruošę, mes klausom tavęs sėkmės, Lukai. Sėkmės tau, crazy little thing. This thing called love, I just can't handle this thing called love, I must get drowned in a night ready, crazy little thing called love. This thing called love, it cries, it cried all night, it swings, it shies, it shakes all over like a jellyfish, I kinda like it. Crazy little thing called love, that got my baby, she knows how to rock and roll, she drives me crazy. Is it hot or fever? Then she leaves me in a cool, cool sweat. I gotta be cool, relaxed, get him, get on my track, take a back seat, get shy, and take a long ride on a motorbike until I'm ready. Raise a little thing called love. I gotta be cool, relax, get in, get on my track, take a back seat, hitchhike, and take a long ride on a motorbike until I'm ready to raise a little thing called love. I should. Ačiū, Lukai, koks... Aš žinai kam. Prisai keistas. Jaučiu, Fredis dabar galvoja, oh, tai keksiukas. Nu, veliuštis, nu. Ačiū. Viskas kaip, žinai, atėjau čia, jau kaip aš nekėjai, tai galvom, jau bus. Nu, nevelniu, žinau, gerai, tie, visi, žinai, visas tą. Paėmė sąlygą, pastatė ant kojų, reiškia, judam toliau, bent jau mano galva. Super. Ačiū. Vienintelis dalykas, kas mane trikdo, tai tas vadybininko toks įvaizdis kalba ir toks, čia taip sutvarkysiu, reikaliukus pridėsiu. Tai va, ta scenai tai nelabai tinka. Manau, kad tą reikia išmesti ko greičiau, ieškoti judesio, įvaizdžio, vaizdo. Bet tam kartui tai buvo puikiai. Ačiū labai. Aš labai laukiau to.
Man pasirodė, kad tai buvo visiška improvizacija, bent jau tavo kūno kalba, tai buvo taip. Tu nesupratai, ką tu darai, aš irgi nieko nesupratau, bet man patiko. Dainavimas tavo, galbūt dainavimas tavo buvo šiek tiek kitą ikarokinę tą pusę, bet tu esi ryškus, tu turi spalvų daug bent jau balse. Norėtųsi, kad tu toksai spalvingas būtum ir kulisuose, tai reiškia tikram gyvenime, koks buvai šioje dainoje, bet šiaip tai tu mane pradžiuginai, bet ne pirmą kartą vakarą. Aš laiminga. Ačiū. Ačiū tau. Mes dabar išgirsime verdiktą. Taip? Na, Marijoną pradėkime. Nuo rūsčiojo Marijoną. Na, taip. Ne. Atleiskite. Oho. Nu, tu keistas žmogus, Marijonai, šiaip taip. Man mama irgi taip sako. Ir jis neklydo. Greičiau. Pasirodo. Ar toks pat keistas ir samai tu esi, pasižiūrėkim. Ne, aš sakau taip. Ne, aš sakau taip. Gerai, Sauliau, ką tu sakai? Show must go on. Taip. Ačiū. Ir viskas yra mano rankose, o kadangi aš keista būnu rečiau negu Marijonas, tai aš tu sakau taip, tu turi tris ir tu geriausiai sveikatą! Tu žinai, ką brūknių uogėlės. Vadybininkas. Brūknių uogėlės. Bet man atrodo, kad čia man neina ant keturių. Gal per daug maiviausi, gal per didelis vadybininkas buvo, gal buvo, ne gal, buvo šiek tiek nešvarių metų, bet viską ištaisysim, viskas bus gerai, pamatysit ir nugalėsit. Pasik, augink barda dar didesnė ir krūtinė palauk. Kad susijungtų. Šokit daugiau, žmonės jauni, vat šokit kartu, varykit, ruoškit. Pravers paskui vėstuvėse. Su šypsinos ir laimė atsineškit būtinai kitame etape. Sėkmės, tikėkime, viskas bus gerai. Laimėkite.